Labas rytas. Dabar yra truputį po 9. Gerai smiegojau. Tos bangos visą laiką taip gerai ramina. Tai prie vandens ar kokio upelio visą laiką kietai miegu. Labas. Nu, kaip ir tu gyvas? Nu, dar gyvas. Va, gyvas. Sekasi tau. Kaip sakai? Sekasi tau, kad dar gyvas. Nu, tai ant paplūdimio sėdžiu. Ant ko sėdžiu? Paplūdimio. Nu, kaip oras? Jau turbūt 3 savaitės nesidėjau striukės. O, tai gerai. Nu, pas mus jau sustriukyti. Ryte ypač. Nu, diena tai dabar nieko šilta. Tai ne, ne dėl šilmos, dėl lietaus. Ai, nu, taigi, smagu, kai nelyja, aišku. Jo, žiauriai gerai. Aš jau laikvarinis? Ne, baigiu pusryčiauti ir važiuosiu. Ai, dabar pas tave 10? Jo, pas mane be 15:10. Va, jo. Dabar jau žemyn po biškį važiuoji. Jo, jeigu pasiseks, tai gali būt, kad šiandien 3 keltus praplauksiu, pravažiuosiu. Olo. Su 3 keltais. Nu, tau dar šitie dar toli tie, kitos trolių kelias. Na, jo, dar biškį reikia pavažiuoti. Tai ką čia dabar padarėjau, irgi nelabai gražu legalu, nes kas įdomu yra Norvegijai, beveik visi Norvegai užrišinėja, uždeda spynas, net ir ne Norvegijai, ir Suomijai. Deda spynas ant šiukšlių dėžių, nes turistai jas primeta šiukšlės. Jie taip stengiasi riboti, nežinau, kontroliuoti. Nes daug kemperių važiuoja, jie dažniausiai neturi kur išmesti savo jau pilnų šiukšlių maišų, kurie ten po 50-60 litrų, na mano mažas maišiukas šiandien prisikupė, bet nu, aš gamtoj nepalieku, o į artimiausią parduotuvę dar taip greitai neatvažiuosiu, tai jeigu randu kažkur va tokią kokią namuko šiukšliadėžę, tai stapteliu ir įmetu. Na, taip tikrai geriau negu gamtoj palikti. Šnekėjau su viena Norvegė, moteriškė, ir sakau, kad važiuosiu dabar link Trondheimo. A, sako, tai dabar bus tik miškai. Ir aš jai sakau, ne, aš sakau, aš ne E6 važiuosiu, o 17 keliu. A, sako, jo, tada bus tau tikrai gražus kelias palei jūrą, palei kalnus, visokius kalnus, daug gražių vietų. Tai jo, sako, gerai, kad šitų kelių važiuoji, nes sako, E6, pagrindė vien miškai. Daug sukilimo, bet daug miškų, tai sako, nieko ypatingo tas kelias. Bet va šitas 17 ir kam esmė, kodėl čia nėra tiek daug mašinų, kad gal tai yra nu, tikrai ilgesnė distancija negu E6 važiuoti keliu, nes visgi palei fjordus, palei jūrą. Ir kitas dalykas yra tokių atkarpų, man atrodo, smokamų ir nemažai keltų, tikrai daug keltų. Tai gal žmonės taupo laiką ir pana, ar tą dėl ko. Ir dažnai praleidžiu šitą kelią, bet vaizdai tikrai superiniai. Let's do it.
sustojau papietauti. Mano pietus, žudėta varškė 400 gramų, vanilinis jogurtas, manau pilsiu biškių gal į varškę ir dvi bandelės su kokosu. Tai taip, normaliai. Suradau uosto tokią laukimo kambariuką uostelio ir šiandien sumontavau vlogą, nes šiaip mano planas buvo truputį kitoks. Planas, buvo sumontuoti vlogą, bet aš planavau važiuoti būtent per šitą aplinkelį. Tokį buvau pasidaręs maršrutą Lietuvoje, kol dar buvau. Ir, aišku, aš tada dar nežinau, ten labai daug apie tunelius. Ir čia yra 7-6 km tunelis, kuris, čia mes negalima dviratininkams važiuoti. Ir todėl, kai aš tik spaudžiu nuorodą, ant dviračio man išmeta plaukti keltų. Tada važiuoji dar ratuką ir tada jau tik pasieki tą tašką, kurį planavau kaip ir prieš Kauną. Tai ką aš padariau šiandien, tai nusprendžiau velniop tą tunelį, nevažiuoju aš jo, pasinaudosiu to keltu. Ir kas iš dalies čia man gaunas, kad aš kaip ir nusuku 20 km, nes aš dabar esu Ornės miestelį, keliuosi keltu iki Vasalsviko, tada važiuoju tokį ratuką aplink fjordą iki Halsos, tada vėl keltas, tada vėl važiuoju, dar čia tuneliukas matau, bet šitas jaučiu leistinas. Ir dar vienas ilgas keltas. Tai nežinau, kiek šiandien aš suspėsiu nuvažiuoti, bet šitą gabaliuką aš apeinu. Ir kame darba ir jis buvo, aš esu sėdžiu, montuoju. Ir ateina moteriškė. Ką aš nors sakau. Hei, kaip visiems. Ir pasirodo lietuvaitė. Tai čianais dirba. Ir jis išnekėjom. Sako, tai mes tuoj su vyru norvegu plauksim. Ir galim tave pametėti iki to miestelio. Nes tiesą sakant, man dabar reikėtų valandą laiko laukti iki kelto šito. Sako, mes už 20 minučių plauksim. Okei, sakau, jie su kateriu. Tai truputį bus šustresnė mano transporto priemonė. Kalnų daug, kiek mano neteita, o kiek norėčiau. Vai šitą labai noriu lipti. Šitą? Bet visi patarė norvegai, kad vienai nerizikuoti. Hello. Home. All right. We lift it. Yeah, sure. I can lift. No problem. Let's see. Let's stop there. And if you go a little bit back there, Port Cape, I saw Lofotens. Yeah, first I crossed Latvia, Estonia, Finland, and I reached North Cape. Yeah. After North Cape, Lofotens. And right now here. How long? Many weeks. 2 months and 10 days. Yeah, starting in the 1st of the June. Yeah, man, fantastic thing. Fantastic. Yeah, a long trip. See lots of... Many mountains, many people, many animals. Nice. Miegamasis. I'm fine outside. Okay. Baigėsi pramogos, iškėlėm dviratuką, pakrautas, sandenio,
Ir mano kelias link kilto, keltuko. How many kilometers from here to that? That's 30, I guess... 20? Yeah, I would say it's 20 plus minus. Mm. 20 plus minus 20. Great. Okay. 1.5 hours for me. 45 kilos. I'm impressed. Yeah, there is many stuff. Well, we have tunnels in Norway for 25 kilometers. 25. Yeah, it's in the south. In the south. Yeah, yeah. In the west coast. Lardals tunnel. Lardals tunnel. And sometimes these big trailers, they start burning in there and you have catastrophe. Whoa. Yeah. Whoa. Na ir dar negana to. Ta moteris Diana davė man šokolado karūną lietuviško. Ir jinai irgi prisidėjo prie užbombinimo 500 kronų. Tai dar ekstra plus 50 km. Tai manau jau mano užbombinta suma kažkas artėja link 2500 eurų. 2500 km. Not bad. O dabar važiuom į Halsą ir iki jo 29 km. Na, kaip ir sakiau, važiuok ir filmuok viską, nes čia viskas gražu. Turi keltukas. Oi. Jisai ten. Sakė, kas 10 minučių, tai lauksim dabar, kada jisai atplauks. Nes kažkaip jisai ten užsistovėjo. Mustangas ilsisi. Aš ilgiu ilsiuosi. Su sausu laimiuku. Jau kažkaip pradedu galvot, kad už kokio mėnesiuko reikės man nusipirkti, žinot, kaip būna galvos raištis. Toksai. Toksai sportinis. Tai va, bus sulaikys man plaukus. Nors, aišku, aš kai su šalmu, tai man netrūkdo. Bet kai taip, tai, nu, kartais įkrenta į tuos akis. Čia bus ilgiausias laiko tarpas, kiek aš nekirpęs plaukų. Dabar jau 2 mėnesiai. Man atrodo, esu nekirpęs 2 mėnesius, bet jau 3 mėnesių... Nežinau, ar esu ištempęs. Žodžiu, mušu aš visose srityse rekordus šitą kelionį. Tai ko laukiu? Kai ką atradau? Čia yra tualetas, o čia irgi yra laukiamasis kambarys. Ir ne šiaip koks, o paspaudi. Open. Boom. Bam. Ir čia jau kraunasi mano power bankelis ir telefonas. Gražiai padaryti USB, bet nėra nei vienos rozetės. Tai žodžiu. Na, bet viskas gerai. Ir ką aš dar turiu? Batonėlio, kremuko. Tai, biškiai zakuskės. Ir štai atvykau prie dar vieno uostelio, prie dar vieno kelto, bet nespėjau, nes atvažiavau prieš kokią 40 minučių, bet jau ženkliai nespėjau, tai sekantis keltas ir to 10 ryto, tai sakyčiau, visai geras laikas, o aš apsistojau,
čia. Pagalvojau, kam čia toli belstis. Plius. Tenais yra pastatėlis ir yra laukimo kambarys. Laukimo kambarys, bet jisai neturi jokių rozečių. Tai iš dalies nelabai man reikalingas. Tualetas. Tai mano įsiplausiu galvą. Jau vis šitas bus geriau, nes jau arba visą viršų apsiplausiu. Ir čia dar tik pakojasi dviratį. Ir atvažiuoja moteris su motoroleriu. Kažką man sako. Taip iš toliau. Lema galvoju, kai visą laiką vėl čia neleis man statytis palapinės. Na jau, sako, gal matei šunį. Ir aš tada taip toptelio, jo, aš rimtai mačiau mažą nedidelį šunį ten, tokį dvarnešką. Ir sakau, pilkas, garbanotas, nedidelis, jo, sako, dar fotkę parodė. Ir sako, žinai, pametė mes jį, sako, kur tu jį matėjai. Ir o kai mano atmintis tikrai ne pati geriausia, tai mąsčiau. Ir tada atsiminiau, kad jisai buvo už ilgojo tunelio. Ir tarp trumpojo tunelio, tai parodžiau į atkrapą, plius minus ten 2-3 kilometrų. Sakau, va čia nais aš mačiau, tai atrodo, suteikiau viltį, kiek mes ras tą šunį, nes dabar 11 valandą vakaro, jau po 11, tai tokiu metu ieškot šuns, tai ne pati šviesiausia ir geriausia idėja, bet na, nėra kitos vilties. Tik dabar tas toks šunelis ten stovėjo, atsimenu prie kelio, aš jį pravažiavau. Ką aš galvoju, gal ten koks vietinių. O čia pasirodo tos moters. Tai kažkaip praganė šunį. Toks grįžių pono. Hard rock. Alleluja. Dar gėsime.